Mes vakar turim tokią garbę pabūti sinode, bendrijos sinode. Tai yra pastorių, tarnautojų, pamokslininkų susirinkimas. Ir iš tiesų aš pamačiau savo brolius ir seseris ir mano širdį tas potyris, kad aš noriu būti šitoj vietoj. Aš noriu būti su tais, kurie pamilo Jėzų, kurie myli jį. Ir kaip Skaistė šiandien sakė, ale visi tokie gražus, tokie sako, tokie gražus, kaip man gera būti tarp jų. Ir iš tiesų, kiekvieną kartą mums visada, mums gera bus būti Dievo namuose tarp savo brolių ir seserų. Tai va, ir aš šiandien noriu pasidalinti žodžiu apie Jėzų. Jėzus dykumoje, visas pamokslas. Jėzus dykumoje. Tai va, ir dalinsiuos kai kuriom nuotrupom iš vakarykščio susitikimo, iš mūsų brolių, nes važiuojant į ten ir važiuojant iš ten. Klausėmės pamokslų, klausėmės va tų tokių auksinių nuotrupų, auksinių va tokių, ir aš pabandysiu jas perduoti, kiek man išeis. Taigi, mes gal pradėsim nuo tokių ilgų vietų, bet aš norėčiau šiandieną, kad mes jas visas iš tiesų išlukštentume. Ir pradėsim nuo Mato 25 skyriaus 31 iki 46 eilutės šitas visas tekstas ir spėkite, apie ką kalba eina. Fariziejai ir rašto žinovai apie ožius ir avis. Ta vieta, kuri Gintas mėgsta pajuokauti, kad čia mano mėgstamiausia vieta, o iš tikrųjų šita vieta, kur aš iškėliau pirmąjį savo tokį teologinį klausimą. Viešpatie, jeigu aš tau tarnausiu visą savo širdim, nes po atgimimo man klausimų neliko. Aš turiu būti šitoj vietoj, šitoj bažnyčioj, pasikrikštyti ir kiek įmanoma kažkur tai įsirašyti tarnavimą, kad galėčiau tau atsidėkoti. Ir staiga mane užklumpa šita vieta. Bandom skaityti. Mato 25. Taip. Kalba eina apie dangaus karalystę. Nuo 31 eilutės. Kai ateis žmogaus sūnus, aš noriu atkreipti dėmesį. Jėzus kalba, kai ateis žmogaus sūnus savo šlovėje ir kartu su juo visi šventi angelai, tada jis atsisės savo šlovės soste. Jo akivaizdoje bus surinkti visų tautų žmonės ir jis atskirs juos vienus nuo kitų, kaip piemuo atskiria avis nuo ožių. Žodžiu, piemuo ganė iš pradžio ir avis, ir ožius kartu. Bet kažkodėl gale atskiria juos. Avis jis pastatys dešinėje, o ožius kairėje tuomet. Karalius, dar viena vieta, tars stovintiems dešinėje. Ateikite, mano tėvo palaimintieji, paveldikite nuo pasaulio sukūrimo jums paruoštą karalystę. Nuo pirmos dienos, kaip atsirado šitas žmogus žemėj, jam paruošta karalystė yra. Nes aš buvau išalkęs, o jūs mane pavalgydinot. Buvau ištroškęs, mane pagirdėte, buvau keleivis, mane priėmėte, buvau nuogas, mane aprengėte, buvau ligonis, mane aplankėte, buvau kalinys, atėjote pas mane. Ir tada teisėjai klausė toliau, kadagi Jėzau mes tave viešpatie, kada mes tave matėme alkaną, pavalgydėm, vat visus tuos dalykus padarėm ir išpildėm. Ir atsakys jiems karalius. Iš tiesų, sakau jums, kiek kartų tai padarėte, vienam iš šitų mažiausiųjų brolių.
mažiausias brolis. Kur čia paslaptis yra? Mažiausias brolis, tu net nepastebi, kaip tu susitinki su Jėzumi. Valkatoje, girtuoklyje, kalėjime, nakvynės namuose, ten, kur sunkiausia nuodėmė. Ir pasirodo, Jėzus ten yra. Jėzus ten vaikšto. Ir sako, vat ką jūs padarėt vienam iš šitų mano brolių, mažiausias mano brolis, va tas Valkata, vienas iš mažiausių mano brolių. Ir aš jau nekartą liudijau, kaip gatvėje susitikusi savo atsivertusi brolį alkoholiką, man taip ir norisi gatvėje prie visų prieiti ir jį apsikabinti. Ir galbūt aš dar nedrįstu, bet jis pasijaustų turbūt labai gerai. Tai aš taip įsivaizduoju. Galbūt ir Jėzus nusišypsotų. Galbūt. Tai va. Graži vieta. Ir tada jis prabils į stovinčius kairiai. Eikit šalin nuo manęs, prakeiktieji. Jam žinau ugnį, kuri paruošta velniui ir jo angelams. Čia mane trikdė iki pat šios dienos. Jis visokį 30 metų tave trikdo va tą eilutę. Viešpatie. Ir tada atsiranda klausimas apie išgelbėjimą, apie išganimą. Va tie tokie klausimai teologiniai, sunkus klausimai, dėl kurių šiandien pliekėsi visų teologų ietis. Pliekėsi, jūs net neįsivaizduojat, kas dedas interneto erdvėje. Vienas už kitą geresnį ir supras dabar, kuris tiesą sako. Ar tai į vieną pusę darėsi, į kitą pusę. Tai va, nes kame buvo priežastis. Iš tiesų sakau jums, kiek kartų taip nepadarėte vienam iš jų mažiausiųjų, man nepadarėte. Jie irgi nepastebėjo Jėzus. Jie visi ėjo pro šalį. Kaip galima praeiti pro šalį? Pro šalį savo karaliaus. Ir kodėl taip mums atsitinka? Ir šiandien mes Jėzus susitiksim dykumoj. Ne tuose mažutėliuose, bet dykumoj. Ir aš noriu dabar kaip grįžęs iš sinodo pamokslininkas pradėti nuo tezės, kurie apibūdina visą pamokslą. Mato 4:1. Tuomet Jėzus buvo dvasios nuvestas į dykumą, kad būtų velnio gundomas. Liuciferis, Dievo kūrinys, galintis įgyti šviesos angelo pavidalą, nutrenktas į žemę, tapo aršiausiu, bet ne amžinu Dievo priešininku. Jis laimėjo pagundimo nepaklusti Dievui ir suabejoti jo gerumu kovą Edeno sode. Jis laimėjo prieš Adomą ir Ievą. Laimėjo kovą dėl Dievo tautos, sandoros su savo Dievu ištikimybės sulaužymu. Bet pralaimėjo kovoje su Jėzus gundimu, kur buvo pastatytas į vietą, įkritusio kūrinio vietą. Ir galutinis pralaimėjimas jo laukė po Jėzaus prisikėlimo, po Jėzaus kryžiaus mirties ir jo prisikėlimo, kurio rezultatas buvo bažnyčios mylinčios Jėzų sukūrimas ir jos vedimas iki šios dienos. Bet Jėzus, vat kai mes einam per šitos 4 etapus, per šitas 4 tezes, mes matom, kad nei vienas žmogus neišlaiko pagundimo dykumoj. Nei vienas žmogus. Ir Jėzus atėjo į šitą žemę, tapo kūnu, kad jis šitą išbandymą, šitą pagundimą įveiktų kaip žmogaus sūnus. Ir todėl jis, kai ateina žmogaus sūnus apsirengęs Dievo šlovėje, tada pasimato tiesa. Atveriama yra tiesa. Kai Jėzus buvo dykumoje,
šita tiesa, kodėl jis ten buvo ir kaip jis atlaikė, tai mes tik galime perskaityti iš Mato 4 skyriaus. Ir pažiūrim dabar. Mes pažvelgsim tai per tuos pralaimėjimo taškus. Ir iš tiesų viena iš didžiausių dorybių žmogaus charakteryje yra ištikimybė. Kas tarp mūsų yra maratono bėgikai? Kas nors kartą bėgo maratoną? Evelina, nebėgai. Kada sunkiausia, mes galim tik tai nuspėti, kada sunkiausias maratonas, kokiam etapė? Prieš finalą, taip. Tai va čia ir buvo dykuma. Prieš finalą. O pradžia buvo tautos pagundimas, kada Dievas sukuria savo tautą ir jis išveda ją į dykumą. Kodėl į dykumą? Negalėjo kur nors į kokią ten, į kalnus kažkokius, tai į valstybę kokią ten, kur tuštesnė žemė ir patalpinti juos. Ne, būtent va į šitą tašką, į dykumą. Ir dar ten išlaiko 40 metų. Visada man kilo šitie klausimai, kodėl viešpatie, kodėl aš kaip mažas vaikas, kol aš buvau mažas vaikas, tol aš klausinė, kodėl viešpatie taip vyksta, kodėl. Ir tėvas pamažu atsakydavo man iš tus klausimus. Jis ir jum atsakys į jūsų klausimus. Ir Gabrieliui atsakys. Jeigu tu paklausi Jėzus, Jėzau, kodėl taip yra? Kodėl man reikia? Ir aš norėčiau, kad jūs klausimą performuotumėt, dėl kokios priežasties tai yra. Ne kodėl su manim taip atsitiko, nelaimė šitokia prispaudė ir aš čia stoviu voliojus prie mirties vartų. Ne, kodėl aš atsidūriau šitam laike? Aš nekiek dabar galvoju, ten jie 40 metų klaidžiojo dykumoje be ligų. Jų ne vieno batai nebuvo nutrinti. Įsivaizduokit, 40 metų moteris, vienus batus turėti. Vieną apavą. 40 metų. Iki pat mirties. Viena pora apavo. Bet už tai nėra ligų. Kas geriau? Bet pirmas laiškas korintiečiams, kurį mes čia susėdę visi kietai, tiesiog liepsnose, debatuose nagrinėjom, tai buvo 1 korintiečiams 10:6. Tie įvykiai, kurie vyko dykumoj, yra mums užrašyti kaip pavyzdžiai, kad negeistume blogio, kaip anie geidė. Kas buvo dykumoj? Nebuvo priešų, visi buvo paskandinti, ten toj raudonoj jūroj. Aplinkui tautos, jeigu susidurdavo, tai Dievas išvesdavo, ten visus Mozė pakeldavo rankas ir visus, išžudo viską. Dykuma tuščia. Ir pamažu Dievo tauta keliauja per tą dykumą ir jos Dievas veda. Dieną šitas stulpas, naktį debesis, vis apsuka. Atvirkščiai? Atvirkščiai. Bet Kristus iš priekio, iš viršaus, iš nugaros visur Kristus dengia, saugo. Ir sako Tėvas, aš jūs nešiau per šitą dykumą 40 metų, kaip tėvas ant erelio sparnų. Kojų nesusidaužė tie akmenys. Apavas buvo geras. Bet kas atsitiko su tauta? Jie geidė blogio. Stabmeldystė. Priežastis. Kodėl mums reikėjo dykumos? Kad Dievas akis į akį paliktų su tauta ir tauta praregėtų nors kiek. Nors kiek praregėtų. Spėkit iš 3 kartų. Kaip jie nulėdino tą veršį? Aš tik tai šįryt tai pagalvojau. Tiek aukso turėjo tauta. Laimonai, gal tu turi atsakymą? Daug, labai. Veršis tai didžiulis buvo ten tas. Reikėjo ten visai. Taip, matytų ir dar šoktų apie jį ten, orgijos visos. Tauta kėlėsi valgyti ir gerti ir dar žaidė. Aš galvoju, man tokia mintis atėjo. Vienas dalykas, egiptietės atidavė savo papuošalus. Tikrai. Tiek
žydų tauta, tiek moteris visada mėgsta puoštis. Ir aš nemanau, kad žydų toj vergystėje nebuvo moterų, kurios neturėjo papuošalų. Nu, visos moteris turi. Ir iš vytelių gali nusipinti papuošalų. Bet kas buvo? Egiptiečiai išleisdami iš Egipto visą žydų tautą, sako, pasimkit viską, kas ten brangaus yra viską. Ir žinot, ko daugiausia surinko? Aš taip galvoju. Stabų. Nes stabus gamino iš aukso ir sidabro. Stabas iš tikrųjų egiptiečio namuose buvo ir galbūt ten buvo didžiuliai tie stabai, didžiulės statulos, bet jie buvo iš brangaus metalo. Iš to, kas nerūdyja ir negenda. Aš manau, kad jie iš šito prisigrebė. Egiptiečiai paskui sugalvoja, kad žydai jos apiplėšė, bet čia netiesa, jie patys atidavė. Ir žydų tauta išneša visą auksą į dykumą. Ir vietoj to, kad pagarbintų savo dievą, pirminis tikslas išvedu į dykumą tam, kad jūs pagarbintumėt mane. Šitie nusilieja veršį. Savmeldystė ir burtininkavimas yra taip giliai mūsų prigimty, kad net debesis ir stulpas, perėjimas per Raudoną jūrą, šito nepanaikina. Toliau ištvirkavimas. Čia iš viso yra, žmonės gyvena palapinėse, aš suprantu, ir gyvenimas vyksta labai arti vienas kito. Ir aš kitą kartą pagalvoju, tokia nuodėminga mintis, man atrodo, kad jie nuodėmiai geriau gyveno negu Egipte, nes Egipte reikėjo dirbti. O dykumoj valgis, gėrimas ir žaidimai. Valgių ir manos yra, kurapkų yra, viskas krenta iš dangaus. Vandens ten vieną kartą reikėjo jiems, tai visus nuvarė viešpats prie olos, iš olos išteka vanduo, visko turi. Neserga. Drabužių nereikia, apavo nereikia. Ten buvo toks rojus toj dykumoj. Aš pirmą kartą apie dykumą pradėjau mąstyti visai kitaip. Nes kodėl žmogus taip greitai puola į nuodėmę? Kadangi jam niekas nerūpi, jis visko patenkintas yra, visko aprūpintas. O jeigu neaprūpintas, tai pamurmėsiu vis tiek gausiu. Ir va tas murmesys, nuolatinis murmesys prieš Mozę, tai jisai, tiesa, dar Dievo Kristaus gundymas. Viešpatie pritrūko mėsos, siųsk. Dievas siunčia. Viešpatie pritrūko vandens. Viešpatie duok, nes privalai išvedė į dykumą. Ko čia mus išvedė? Įsivaizduokit, bet tas murmesys, aš per 30 savo metų galėčiau suskaičiuoti, kad prieš Dievą murmu visus 30 metų. Ir man taip išeina, kad aš tik po to pagaunu Viešpatie. O Dieve, kokia nesąmonė. Kokia nesąmonė, kai Viešpats ateina ir apšviečia tavo protą. Kad tu murmi prieš Dievą. Murmi prieš savo ganytoją, murmi prieš savo vyrą. Dievas juos pastatė tam tikrą poziciją, o tu sakai, ne, aš geriau žinau. Ir viskas. Mano nuodėminga prigimtis man kalba. Ir todėl avis ir ožiai šitie simboliai. Po to tauta įeina į pažadėtą žemę, pasistato šventyklą ir kas ten vyksta. Avis ir ožiai aukojami. Gyvulių aukojimas. Ir ką, avinėlį kada pjauna? Kokiai šventėjai? Paskai, taip. Išgelbėjimo diena. Išgelbėjimo, išėjimo iš Egipto, iš vergovės diena. Ir per amžius. Dangui mirsim, visi švęsim Paską. Švęsim. Tai va, ir avinėlis pjaunamas tai šventėjai. Ožys aukojimas už tautos nuodėmes. Ir ožys tampa simboliu. Vienas ožys pjaunamas, kad jo kraujas būtų paaukotas šventų švenčiausioje, o kitas ožys išvėjimas į dykumą už tautos nuodėmes. Nes dykumoj atsivėrė visas žmogaus nuodėmingumas. Štai iš kur avis ir ožiai. Bet pasirodo, kai mes praeinam visus visą šitą gyvenimą Izraelio, mes pamatom, kad avis ir ožiai yra ir bažnyčioj. Nes Jėzus taip sako.
pasaulio gale, kada aš ateisiu savo šlovėje, jis nesako, vat jūs teisūs, o šitie neteisūs. Jis duoda simbolį. Avis ir ožys. Tai va, tai čia yra iš dykumos simbolikos. Tauta matė Dievo buvimą tarp jų. Dievo buvimas tarp jų. Bet paklusti jiems neišėjo. Visas reikalas, brangiai, yra paklusime. Ir Dievas mus veda, jis rodo mums, parodo mums, kad ten, jie nesugebėjo. Nors Dievas buvo su jais ir tarp jų. Ir jis viską matė, ką šita tauta ir išdarinėjo. Ir juos baudė. Ir jie mirė. Per vieną dieną 23 000 viešpatie. Gal nėra didelis skaičius ant kokių 5 milijonų. Bet tai vis tiek. Jeigu mano sūnus miršta, arba mano vyras miršta, arba aš pati mirštu, koks tai yra skausmas, kada tu netenki. Mirtis visada yra skausmas didelis tam, kuris pasilieka. Ir pasiekmė, kad tauta negalėjo susitvarkyti su savo nuodėme. Jie pasiuntė visus reikalus sutvarkyti per Mozę. Sako, Mozė, žinai ką, mes, ten tas kalnas, kuriame Dievas yra, jis taip rūksta ir dreba, mes ten neisim, nes visi mirsime. Ir Dievas pats pasakė, nesiartinkit prie šito kalno, nes mano šventumas ten, mano artumas ten yra. Nesiartinkit, nes tik priartėsit daugiau negu per 1 centimetrą, mirsit. Net gyvuliai negali priartėti prie šito kalno. Ir tada jie sako, Mozė, išsirinksime vieną tarną, kuris drįsta ten užeiti, ir dar Jozuė kartu su Moze ten laipiojo į tą kalną. Ir mums tas paveikslas, kad turėdami visus įrankius, dykumoj, tauta turėjo visus įrankius, kad jie aukotų savo Dievui ir garbintų jį, jie pralaimėjo kovą su nuodėme. Ir šėtonas juos nugalėjo. Ten, dykumoj. Jie išėjo kaip pralaimėtojai. Bet Dievas sako, aš jūs įvesiu į pažadėtą žemę, kaip pažadėjau. Nesvarbu, ne į šitą kartą. Jų kūnai krito dykumoje. Kūnai krito. Bet ta jaunoji karta, vaikų karta įeina į pažadėtą žemę, bet tik spėjo įeiti, pradėjo gerai gyventi ir jų Dievas buvo užmirštas. Tas, kuris išvedė, ta tauta, kuri matė visus stebuklus. Turi visus įrankius, palapinę, visko, ko reikia palapiniai, turi sveikatą, turi žemę, viską, bet jie pamiršta iš karto savo Dievą. Dėl ko? Dėl nuodėmės, kuri gyvena, kuri nenugalima jame yra. Nesvarbu, kad Dievas yra šalia. Nesvarbu, kad Mozė yra šalia. Mozė ateina, viską sudaužo, viską ten pamatęs, kaip garbina tauta Dievą, akmeninės plokštės sudaužyti. Kiek turėjo turėti įsiūčio Mozė, kad visos akmeninės plokštės sudužtų. Ir Mozė eina antrą kartą prašyti viešpatie išgelbėk. Ir dėl jo maldos jie buvo įvesti į pažadėtą žemę. Dėl Mozės. Sako, aš pažadėjau, Dievas pažada. Ir išveda tautą šitą. Po to, žinoma, jinai vėl buvo paaukota kelis kartus, į nelaisvę visur. Ir vien dėl kokios priežasties, tam, kad jiems reikėtų išgelbėti, kad jie suvoktų, jiems reikia gelbėtojo. Tautai reikėjo gelbėtojo. Ir tas gelbėjimas buvo jau pažadėtas, penkiaknygiai parašytas, kad mano sūnus ateis. Visos pranašystės buvo surašytos. Ir jie žinojo, kad Mesijas ateis. Tai va, ir šventoji dvasia, mato 4 skyrius, pati pradžia, po krikšto, bet tu atgimsti, pasikrikštyji, jautiesi be galo laimingas, be galo turtingas, be galo dabar Dievas su manimi. Šalia manęs. Užmat Dievas mane saugo.
Ir staiga tu pakliūni į tokius dalykus, kuriuos tu net pagalvoti nesugebi. Jeigu tau Dievas būtų pasakęs, kad aš nuvesiu tave tenai, viešpatie, tik ne ten. Tik ne, aš žinau savo kelius, aš norėčiau nueiti ten. Aš norėčiau tarnauti tau šlovėjai, kad vyktų ženklai, stebuklai, čia ištariau, tavo žaizdos išgydytos tavo. Žodžiu, ko tik tai neprigalvoji šitam šventam rašte. Viską, ką randi gero, pasimi ir skelbė. Bet ženklai ir stebuklai turėtų vykti. Dievas, jeigu tavęs gaili, Dievas, jeigu tavęs pasigaili, jis niekada neduoda vaikui šitų visų tokių išbandymų. Kad tu nepražūtum. Kad tu nepražūtum. Bet kas yra? Jėzų jis atveda į pačią didžiausią pralaimėjimo vietą, į dykumą. Ten, kur buvo didžiausia tautos, jo tautos pralaimėjimo vieta, didžiausias nuodėmės atskleidimas. Jėzus ateina, nes nei vienas žmogus neturi galios laimėti kovą prieš šėtoną. Nei vienas žmogus, išskyrus vieną. Žmogaus sūnų Jėzų Kristų. Ir dabar pažvelkim į tą išbandymą, kokia buvo jų esmė. Šitie klaidžioja 40 metų, Jėzus 40 dienų. Aš nežinau, ką tas skaičius reiškia. Gal žydų tradicijoje jis kažkokią tai turi gilesnę prasme, bet išbūktų 40 dienų dykumoje, tarp gyvačių, tarp visų šitų, angelai žinoma tave saugo, bet kas jį ten nuveda? Šventoji dvasia. Šventoji dvasia eina kartu su Jėzumi į dykumą. Ir ten yra taip, dialogas vyksta. Jei tu Dievo sūnus, liep, kad šitie akmenys virstų duona. Viešpats kalba parašyta. Žmogus gyvens ne vien duona, bet kiekvienu žodžiu išeinančiu iš jo lūpų. Šitoj vietoj yra paslėpta klestėjimo doktrina. Kas dabar nežino bažnyčių, kurioje nebuvo klestėjimo doktrinos? Ar žinot, kas yra klestėjimo doktrina? Tas būdas gyvenimo, kada Dievui, tu atgimei Dievo karalystę ir tau priklauso visi jo turtai. Tau nepriklauso ligos, tau nepriklauso skurdas, tau nepriklauso daug kas yra su žodeliu minusas, su tuo ženkliuku minusas. Ir iš tikrųjų, kaip Dievo vaikas, tu praeini tą periodą, kada tau Dievas duoda iš savo malonės ir iš tikrųjų tave išnešioja. Išnešioja bažnyčioje, išnešioja bendruomenėje kažkur, ląstelėje kažkur tai būni ir tu augi tuo žodžio pienu, augi. Bet ta klestėjimo doktrina, jinai yra susijusi su duona. Ir mes žinom, kad Erodas, norėdamas laimėti žydų tautą, ką jisai padarė? Jis davė jiem duonos. Jie tikrai labai gerai maitinosi Erodo laikais. Buvo skurdžių, buvo invalidų, buvo negalių, bet Erodas atidarė sandėlius ir davė jiems duonos. Ir ne visi, jie gal murmėjo prieš Erodą, nes jis nebuvo žydas, nebuvo iš jų tautos, bet jie nesukilo prieš jį. Visą laiką murmėjo. Buvo ten susirėmimai, bet susitvarkydavo romėnai greitai. Hitleris ką padarė? Gabrieliau, įsimink, kiekvienas diktatorius, prieš norėdamas paimti visišką tautos valdžią, tai yra valdžią prieš tautai, jis pirmąją pamaitina. Pakelia pensijas, duoda, taip, butus duoda už nemokamai. Tai va, ir mes turim tokius pavyzdžius, kaip Stalinas, kaip Hitleris, kaip Putinas. Putinas yra geras. Ir klausia žmonės, kur jūs matėt jo gerumą, jis žudo žmonės. Jis mums duoda. Nesvarbu, kad ta pensija yra špygos didumo, bet jis mums duoda. Mes patys negalim užsidirbti, nes atlyginimai labai maži, bet jis mums kažką tai duoda.
Kiekvienas diktatorius kažką tai duoda, kas patenkina jo alkio jausmą tautos. Savo nuožmumu visi diktatoriai lenktyniauja tarpusavį. Visi diktatoriai. Vienas už kitą nuožmesni. Pirmiausia, jie išžudo, nuskurdina savo tautą, o paskui ją pamaitina. Atbulinis veiksmas vyksta. Ir todėl taip apgaunamas yra žmogus. Ir jis galvoja, kad tas mūsų lyderis, mes jį padarėm lyderiu. Mes iškeliam, tauta lyderius savo iškeliam. Niekam tikusius. Tauta iškelia. Dėl ko? Dėl duonos. Čia yra baisi duobė. Daug tautų įkrito į šitą duobę. Tai va, velnias toliau įžulėja. Šėtonas toliau įžulėja. Kodėl jis įžulėja? Todėl, kad jo prigimtis tokia, jinai karališka prigimtis yra šėtono. Nes buvo Liuciferis, aušros žvaigždė, vienas iš gražiausių kūrinių dangaus šitoj visoj kūrinyjoj. Aušrinė žvaigždė, kuris nusprendė būti didesnis už Dievą. Ir jį į žemę, į bausmės vietą. Į bausmės vietą taip, bet jo grožis liko. Jo šviesa liko. Ir sumaišyti šviesą su tiesa mes galime labai nesunkiai. Šviesa su tiesa. Už šviesos gali slypėti didžiausias melas. Kuo pasinaudoja ir jis tapo šėtonu. Šėtonas reiškia, jeigu Liuciferis reiškia šviesą, žvaigždė, aušrinė žvaigždė, šėtonas reiškia didžiausias, tai yra priešininkas. Tas, kuris iš tikrųjų labai atkakliai priešinasi Dievui. Ir šėtonas žino, kad jis yra Dievo sūnus, nes jis pradeda, jeigu tu Dievo sūnus. Antras jo bandymas. Velnias paima jį į šventąjį miestą, pastato ant šventyklos šelmens ir tarė Jėzui. Jeigu tu Dievo sūnus, pulk žemyn, nes parašyta, jis lieps savo angelams globoti tave ir nešios tave ant rankų, kad neužsigautum kojos į akmenį. O Jėzus jam sako, parašyta, negundyk viešpatie savo Dievo. Kame čia gundymas yra? Jėzau, parodyk, kad tu Mesijas. Jėzau, padaryk stebuklą. Šok nuo šito šelmens. Nuo šventyklos šelmens. Man toks, ne tai kad įspūdis, aš žinau, kad šėtonas gali kalbėti bažnyčioje. Šėtonas apsimetė šviesos angelų, jis gali kalbėti šventoje vietoje. Šventoje vietoje pats šėtonas gali kalbėti. Ir sako, padarykit ženklų ir stebuklų. Va jūsų, kur yra bažnyčios jėga, ženklai ir stebuklai. Visi pamaitinti. Bažnyčia pilna visokių liudijimų, visi liudija, man Dievas tą padarė, man Adam padarė. Lyderis sako, kaip gražu Dievas tarp mūsų viską ir visa bažnyčia jam ploja. Žmogui šlovė. Ir žmonės pradeda vėl klimsta į tą pačią nuodėmę, žmogaus garbinimas. Jeigu tavo bažnyčioje yra daug ženklų ir stebuklų, vadinasi, tu tikra bažnyčia. Tikros bažnyčios troškimas, teisingos bažnyčios troškimas. Va tas, kad visi dalykai būtų gražus, efektas. Svarbiausia efektas. Triukšmas, gera muzika, liuks labai gera. Dievas nesako, kad gera muzika yra blogai. Bet jeigu tu Dievo šlovę išmainai į savo šlovę, ir man garbė, man, kiek bažnyčių suklestėjo pasaulyje. Bažnyčios tapo turtingos. Kiek Europoje yra bažnyčių? Jos tapo turtingos, jos tapo klestinčios. Ir mums toli pavyzdžių nereikia, mes turim šalia.
Kiekvienas galėtumėt įvardinti po kelis objektus, kur auksut viską ir labai daug ženklų ir stebuklų. Benichino išgydymo tarnavimai, kas tai buvo? Spektakliai, vaidinimai, o kitų tarnų. Ir va čia klausimas, ar šitas efektas, Jėzau, velnias verčia Jėzų elgtis ne pagal Dievo valią, bet pagal jo žodį. Įsiminkit šitą. Velnias ištarė teisingus žodžius. Biblijinius žodžius. Parašyta, čia, matai, aš tavo duodu tą žodį, bet tu dabar tu turi pasielgti pagal tą žodį. Bet ir pagal Dievo valią. Velnias trokšta, kad tu pasielgtum pagal jo ištartus žodžius šėtono lūpomis, bet prieš Dievo valią. O kaip atskirti šitą dalyką? Be Dievo tu nepadarysi. Be šventosios dvasios tu neatspėsi, kuriuo keliu praeiti. Kaip aš jau maną kartą liudijau, kad sankryža. Lavonai. Guli lavonas ir sėdi gyvasis. Va čia jau reikia jo pasiklausti. Gabrieliau, reikia Jėzaus klausti. Viešpatie, kuriuo keliu eiti? Kur tavo valia yra? Šitoj vietoj ant šventyklos šelmens gimsta visos dvasinės manipulacijos, visi dvasiniai žaidimai, visi iškrypimai, visi nukrypimai nuo teisumo kelio, klaidžiamoksliai. Čia vadinasi taip, apstulbink Jėzų, šitas išbandymas. Ir didžiausias Jėzaus Dievo Sūnaus pagundimas, nebūti, tai yra pagundimas, didžiausias pagundimas, nebūti Dievu, ne laiku ir ne vietoj. Aš apversiu. Šėtonas provokavo Jėzų, kuris paliko visą savo dieviškumą dangui. Nusirengė savo šlovę, atėjo į žemę kaip žmogaus sūnus, o velnias jį tuo metu gundo būti Dievo sūnumi, Dievu. Žmogaus sūnų arba žmogų jis gundo būti Dievu. Ir štai kaip mes virstam dievais, mes virstam per šitą pagundimą. Duonos padauginimas, ne padauginimas, bet pamaitinimas, va tas, kada ne vietoj, ne laiku, stebuklų darimai, visokie žaidimai bažnyčiose. Žaidimai, blogi, pikti žaidimai, kurie suvilioja, suvedžioja žmonės ir jie nepažįsta Jėzaus gerumo ir Jėzaus gailestingumo, jo išgelbėjimo. Bet jie už tai pažįsta labai gerą bažnyčią, kuri... Baisus dalykas, ar ne? Man tai baimė kyla. Man Dievo baimė. Jėzus paliko visą savo dieviškumą, kad įrodytų, jog žmogus visada priklausys nuo Dievo valios. Ir dabar žiūrėkit tos vietos, kur Jėzus save tapatina su tėvu. Sako, aš nieko nedarau, ko nematau savo tėvo darant. Ir čia didžiausios ietis susiduria tarp teologų, kurie, nes yra vienas iš didžiausių, subtiliausių iškrypimų, vat šitas žmogaus aprengimas dieviškumu ir žmogaus tapimas Dievu bažnyčiai. Ne kur nors pasaulyje, bet bažnyčiai. Kad nuotaka būtų išprievartauta, bet taip, tiesioginė to žodžio prasme. Kad jinai netaptų Jėzaus nuotaka, jinai taptų pasaulio nuotaka. Nes Jėzus sako, aš aprengsiu teisumo rūbais, tai yra pats balčiausias aprėdas nuotakai. Jame nebus nei dėmės, nieko nebus. O velnias nori, kad mūsų rūbas taptų dėmėtas.
kad nors kažkokia tai. Vat per tą subtilumą jis ateina ir sutirščia nuotakos rūbą. Ir žinot kas? Jėzus buvo išbandytas. Ir mes, kada einam per šitą išbandymą, jeigu dykumoji tauta buvo apipjaustoma per pačią intimiausią vietą. Dykumoji žmogus eidamas per dykumą su Dievu, jam apipjaustoma širdis yra. Taip pat pati intimiausia vieta. Ir va čia, tai kas yra kūnas, lieka kūnu ir pasilieka gulėti dykumo žemėje. O tai kas yra dvasia, tai priklauso Dievui. Mūsų sielos ir mūsų dvasios priklauso Dievui. Ir vienas toks Facebooko dar toks vaizdelis, žinai, du kalbasi kalėjime. Vienas sėdi, sako, už ką tu sėdi? Aš sako, sėdėsiu ilgai ir nubaudžiau. Už ką? Sako, aš pardaviau velniui sielą. O, sako žmogau, tu labai klysti. Tu labai klysti. Kodėl? Todėl, kad tavo sielos neįmanoma parduoti. Jinai tau nepriklauso. Siela priklauso Dievui, tas, kuris sukūrė tave. O velnias tave apgavo būtent per tą kūną. Aš panorėjau pinigų, panorėjau valdžios, ir tai reiškia, aš parsidaviau jam, velniui. Aš neišlaikiau dykumos pagundimo. Bet Dievas turi tą dalyką, kad jisai išgelbėjo mūsų sielas, mūsų visų sielas. Ir atsakymas Valantį. Nes Kristus mirė ne už tave ir ne už mane. Aš atversiu tiesiog raštą. Bet Jėzus mirė už visus. Už visus, kurie išpažins Jėzų Kristų savo lūpomis. Bet išgelbėjimas priklauso juridiškai visiems. Bet jis pasimamas tų, kurie išpažins Jėzų Kristų savo gelbėtoju. Ir štai, šitoj vietoj yra kelias į mūsų nuolankumą. Dykumoj apipjaustoma širdis ir įgyjamas nuolankumas, paklusnumas, dėl ko įmanoma įeiti Dievo karalystę. Išdidus žmogus nepasieks šito, nematys. Išdidus, nes jis negalės praeiti pro tos siaurus vartus. Ir todėl mums Dievas, kaip ir Jėzų, veda mus į dykumą. Bet aš pabrėžiu jums, Jėzus vedamas šventosios dvasios. Ir tu, vedamas šventosios dvasios, galėt laikyti šitą išbandymą. Baisiausias išbandymas yra trečias. Labai aukštas kalnas. Tai yra garbė, šlovė, viskas ir Jėzų užneša šėtonas ant to kalno ir sako, nu va, matai, čia yra mano karalystė. Čia yra, aš tau viską atiduosiu, tik tu mane pagarbink. Parašyta, eik šalin nuo manęs šėtone, viešpatį savo Dievą te garbink ir jam vienam te tarnauk. Kai mes pasikrikštijam ir dvasia mus išveda kaip Jėzų į dykumą, mes gauname kiekvieną savo žodį. Žodis, kuris įauga į mūsų širdį ir jis, kodėl tu negali atsisakyti tikėjimo Jėzumi Kristumi? Todėl, kad tas žodis gimimo metu taip įaugo į tave, kad tu kiek rovė neišrovė, kiek skynė nenuskynė. Nes tu esi mano karalius. Nes tu esi mano Dievas, va čia mano asmeninis santykis su Jėzumi savo gelbėtoju. Atgimimo metu. Aš atgimstu dėl jo žodžio. Ir tas žodis turi būti išbandytas. Štai kam tau dykuma reikalinga. Ne tik širdies apipjaustimui. Ne tik nuolankumo ugdymui, bet kad tas žodis būtų taip pat išbandytas.
Ir mes čia susidurėm su tokiu dalyku. Tam, kad žmogus, būdamas žmogumi, netaptų Dievu, jis susiduria su tokiais dalykais, kaip išrinkimas. Biblijoje pradedi skaityti kitus žodžius ir tu susiduri su didžiausiam teologiniam problemom, su didžiausiam duobėm. Išrinkimas, išskirtinumas ir valdžia. Tai yra reikšmingumas, išrinkimas, išaukštinimas, reikšmingumas ir valdžia. Aš tai, kad jumise truputėlį tas žodis šiek tiek būtų aiškesnis, aš tiesiog per pavyzdžius. Nes Dievas išsirinko Abraomą, Izaoką ir Jokūbą. Išsirinko, kad sukurtų tautą. Kad duotų jiems pažadus. Jis jiems davė pažadus, Dievas. Sako, vat aš iš jūsų padarysiu didelę tautą. Toliau Lėja ir jos tarnaitės. Lėja buvo Jokūbo žmona, va to išrinktojo žmona su savo tarnaitėm, jinai pagimdo tam patriarchui Jokūbui 10 vaikų, 10 sūnų. Rachelė tik 2 sūnus. Mylimoji Rachelė Jokūbo žmona. Vienos Jokūbas nemylėjo, kitą labai mylėjo. Bet gimsta 12 Izraelio giminių. Ir jų tų moterų išskirtinumas dėl to, kad jos yra reikšmingos. Jos iš tikrųjų stovėjo sukūrime Izraelio tautos. Ir dabar viena su kita kovojo. Kai skaitai ten jų kovas, kaip jos tą Jokūbą ten draskė į gabalus, vieną naktį tempė į lovą, po kelių mėnesių kitą į savo lovą. Ir visų jų tikslas buvo pagimdyti vaiką nuo Jokūbo. Kad jos būtų pagimdžiusios, jos būtų mylimos Jokūbo. Jos siekė Jokūbo meilės. Abidvi. Tik tai viena negavo, o kita gavo. Ir pagal vaisių Lėjos sūnus buvo pikti, išdavikai, melagiai, o kitas buvo Juozapas ir Benjaminas. Rachelės vaikai. Jų likimas visai kitoks. Ir mes matom, kad tas kokia reikšmė yra to Dievas pasirenka ir jis yra suverenas. Ir mes ten, nieko negalim padaryti. Jis išsirinko Daivą, Daiva šiandien sėdi čia. Viskas. Ir pakluso, atėjo viskas. Bet kas yra? Išaukštinimas niekada neteina šiaip savo. Ir kaip pavyzdį aš duodu jums Mariją. Marija, kurios širdis buvo nuolanki ir paklusni Dievui, jinai priima jo žodį. Tu pagimdysi Jėzų. Sūnų, mano sūnų, jį pavadinsi Jėzumi. Marija nežinojo, kad be vyro gimdant jinai bus užmušta. Žinojo, nes jinai gyveno tuom. Jinai žinojo savo tautos tradiciją, pagimdyk vyrą be vaiko, būsi užmušta ar būsi ištremta. Viskas, tavo galas toks gyvenimo. Jeigu prieš gimdymą dar nebūsi užmušta. Ir todėl reikėjo ir bėgti ir viską. Šitaip ir mes matom kelis pavyzdžius. Pasaulyje mes matom, kaip gimsta nacizmas ir fašizmas. Šituo pagrindu. Tu esi išskirtinis. Tave Dievas pasirinko ir atidavė tau valdžią. Ir šiandieną mes šitą labai aiškiai matom. Didžioji vokiečių nacija, didžioji rusų tauta, dar kokia nors ten didysis, ten diktatorius ir dar kažkas tai. Ir čia viskas yra valdžioje ir nuolankume. Ir todėl negimsta, bet formuojasi 2 bažnyčios. 2 rūšių bažnyčios. Vaisinga, turtinga, didelė, pilna stebuklų ir ženklų. Ir Jėzus gale sako, ožy tu, ožy, eik į aną pusę, į kairę. Nieko nesupratai. Aš, sako, tau, Jėzau, tarnavau, stebuklus dariau, tavo vardu, demonus išvarinėjau. Ir todėl man šitas žodis
kad aš tarnaudama Dievui galiu pavirsti tuo ožiu. Tiksliau, jeigu mano nuodėmė nebus sunaikinta, nebus supjaustyta, sudraskyta į gabalus, Jėzus gali man pasakyti, ožka tu ožka, eini į kairę. Bet ta bažnyčia, kurios džiaugsmas, teisumas, romumas, nuolankumas, kuri turi tuos vaisius, ir ją žmonės mato, žinot, jie atskiria. Ir jeigu žmogus ateina į tavo bendruomenę ir sako, nu kažkas negerai, ten žiūrėk, vienas per pamokslą Facebooką naršo, kitas per kažką tai daro, ten nesąmonės kažkokias trukdo ir dar... Aš atsimenu, kai mes įtikėjom, mes va taip ant tų suolų ten griūdavom iš savo kėdžių, į korčiau scenos, kad tik tai tas žodis pasiektų mano širdį. Mano malda buvo vienintelė. Viešpatie, kalbėk man nors ir per asilą. Bet kad aš išgirsčiau tavo žodžius. Mes praėjom per šitą, ar ne? Ir Dievas išpildė. Dievas išpildė. Jis kalbėjo mūsų širdims. Nesvarbu, gal tas pamokslininkas iš tikrųjų buvo asilas Dievo akyse. Bet Dievas ir per jį kalbėjo. Man Dievas kalbėdavo per vaikus. Aš savo dvasinę būseną visada spręsdavau pagal vieną pasakymą. Žinot kokį? Mama, gal tau laikas į bažnyčią? Tau laikas, tu gal jau eik ten į lastelės. Grįši kitokią. Ir jie visi matydavo tą pasikeitimą. Aš nežinau, kiek Gabrielius dabar mato manyje pasikeitimų, nes nuo mokytojos iki va tokio bekvatojančio pamokslininko. Tai va, gyva širdis, tyra sąžinė ir kitokia bendrystė. Pasaulis matys kitokią bendrystę mūsų tarpe. Jeigu šventoji dvasia praves tave per tą dykumą, nei vienas net laiko šėtono bandymo dykumoj. Bet tik su Dievu, su šventaja dvasia, tu gali praeiti tai ir laimėti. Tai va, nuodėmė žiauri, nuožmi, žudanti, nuvedanti klyckelius, tam, kad tu neįvykdytum Dievo valios. Ir visada klausit savęs, nuo pat pirmos dienos, viešpatie, kur tavo valia? Aš einu vykdyti tavo valios. Jau šitas tiesiog iš vidaus plūdo. Aš trokštu. Jeigu tu man pasakysi, kur yra tavo valia, aš tuoj pat nubėgsiu ir padarysiu. Ką tu liepsi? Bet kažkaip taip nebuvo. Nebuvo. Už tai mes imam pavyzdį iš to, kaip mes bręstam. Vaikystėje ką tėvai vaikams sako, Gabrieliau? Mokykis. Ir Leninas taip sakė. Buvo toks dėdukas. Jo. Irgi, mokykis, mokykis ir mokykis. Baigi mokyklą ir dar kartą mokykis. Mokykis. Pirmiausia, išmokti. Pirmiausia, pažinti raštą, klausytis to, ką kalba vyresni ir tirti savo širdį. Man netinka kažkaip, Dieve, paaiškink, kodėl man netinka. Dėl kokios priežasties aš negaliu va šito žmogaus priimti. Gal kažkaip tai, pakeist man kažkaip tai va tą situaciją. Gal, o mano mama nepatinka. Suplėšyčiau į gabalus. Bet kita pusė yra, tu ateini pat, Jėzau, gelbėk, jau su manim negerai yra. Jėzau, gelbėk. Pirmiausia, aš meldžiuosi už save, kad aš nekeikčiau savo tėvų, nekeikčiau savo draugų. Viešpatie, ką nors padaryk. Ir viešpats daro ką nors. Ir dažniausiai, kai viešpats tai daro, jis įvykdo taip, kad tu įvykdytum tėvo valią. Tu įvykdytum tėvo valią. Ir tu nejauti. Ir tada tu atsiduri tam teisme. O kada, Dieve? Kada tai įvyko? Kada aš alkaną pamaitinau? Kada aš ten šitą nuogą aprengiau? Su kuom aš pasidalinau? Aš nuplėšiau nuo savęs ir atidaviau kitam. Tuo metu man nebuvo gaila. Man visiškai nebuvo gaila. Bet kada tai vyko?
Aš tikrai šiandien norėčiau toj avių bandoj būti. Ne ožių. Ne ožių. Bet nepabuvęs dykumoj, nepabuvęs artojėlių, nebus geras kareivėlis. A ne taip, merginos ir berniukai. Tai, broliai ir seserys, nepabuvę šitoj mokykloj, nieko tam neišeis. Tai va, ir mūsų šiandien pamoka. Šėtonas kalbėjo Jėzui biblijinius žodžius su tikrąja potekste. Padaryk mane Dievu savo gyvenime. O Jėzus jam atsako, ponaitį sumaišiai vietas. Dviejų čia nebus. Aš esu Dievas. Bet aš esu čia Dievas žemėje. Ne, dviejų nebus. Aiškus kūrinio pastatymas į savo vietą. Ir jis iki laiko pasitraukė. Iki laiko pasitraukė. Ir todėl mes šiandien nagrinėdami nuodėmės ir dykumos, ką mums dykuma reikalinga, kad mes pamatytume ir apipjaustytume savo širdis dykumoj. Niekur kitur tu neapipjaustysi širdies, tik tai susitikę su Dievu, kad atvertas yra tavo neteisumas, tavo nuodėmingumas, tavo stabmeldystė, tavo visos nuodėmės atveriamos. Ir tu sakai, Jėzui, taip, aš matau tai, pakeisk mano širdį, apipjaustyk, aš noriu tarnauti tau. Ir va tas keitimasis, aš noriu perskaityti Švento Augustino žodžius, pasidalinti tiesiog tai, ką aš girdėjau vakar. Žmogus Edene, galit net užsirašyti, kas negirdėjo. Tai žmogus galintis nusidėti. Puolęs žmogus. Žmogus negalintis nenusidėti. Atgimęs žmogus. Nenusidedantis. Bet ir galintis nusidėti. Tobulas žmogus. Žmogus niekada nenusidedantis. Bet tai jau bus, kai mes būsim Dievo karalystėje. Priimkit, kaip norit, brangieji. Pažiūrėkit, kur mes dabar esam. Aš manau, kad esu atgimusio žmogaus situacijoje, kur man be galo reikalinga šventoji dvasia, kad jinai galėtų ištaisyti, pakoreguoti, išmokyti mane mylėti, pakęsti, išmokyti mane mylėti Dievą, išmokyti mane nuolankumo ir atiduoti visą tai, kad pamaitinti kitus. Nes tai, ką aš gaunu, aš galiu dalintis ir tikiu, kad šiandieną jo žodis palies jūsų širdis ir jūs išsinešit jo duonos. Ačiū tau, Viešpatie, kad tu esi toks nuostabus, kad tavo gražumas, tavo tobulumas, Dieve, šviečia per amžius, per 1000 metų. Ir tu mums parodai, kad tu esi gelbėtojas. Ir tu padarei viską, jau padarei viską, kad išgelbėtum mus iš nuodėmės. Bet yra laikas, per kurį mes turime praeiti, turime išmokti ir turime išmokti būti tavo tarnais, o galų gale ir subręsti į pilną tobulumą, į pilną tavo paveikslą Dievo karalystėje. Ačiū Jėzau, ačiū brangiausias Viešpatie.